Sveiki, mėly žiūrovai, žinau, kad labai laukėt video, tai va, kai buvom Italijai, nusprendėm pafilmuoti, kaip mums sekės, tai va, gero žiūrėjimo. Sveiki, draugai, sugrįžę! Jo. Čia būsim 4 dienas, dabar judam link savo hotelio, nes pagaliau atvažiavom iš oro uosto. Hotel Impero. Nu ką, einam čia kinintis. Okay. Kodėl toks mažas? Nežinau. Yes. Kai užėjome į hotelį, mus pasitiko tarnas, ne tarnas, nežinau, bet mus nuvedė kažkur į viršų, labai aukštai. Neblogas vaizdas. Aha, thank you. Sveiki. Aš jis dar negaliu suprasti iš tikrųjų. Aš ir nelabai suprantu. Esam atskirti nuo viso hotelio. Jo, kodėl mes ant terasos? Nepanimai, žinok. Tikrai nepanimai, nuoširdžiai nepanimai. Spinta? Spinta. Šautuvai, piešinukas, romantic bed, kaip sakoma. Šalituos. Ir private bathroom. Wow. Literaliai savo terasą turim. Ir čia mūsų namukas. What? Galim varyti. Piški rajonas atrodo. Kamilio, mes turim kažkokį planą? Ne. Vat būtent, mes kažkaip mėgstam taip keliauti, be plano. Tiesiog, kad važiuojam ir vietų, įsiaiškinam, kur eisim ir panašiai. Tai labai daug restoranų mes skaitėmės Italijoje, yra tokie, vadinasi, tourist trap, kur bando tiesiog parduoti vidutinį maisto kokybės lygį už žiauriai brangią kainą. Tai restoranai, kurie turi nuotraukas, jau yra red flagas, tada, jeigu yra tik English viskas, tai irgi yra tourist trap. Tai vienas iš tų, kur mes buvom ką tik suradę, man atrodo, yra authentic ir legit, nes tarp mes net padavėjai praėję, tiesiog pažiūrėjom, visiškai nekreipė dėmesio, jo. Nuotraukų nėra, žiūrėkit, viskas itališkai. Ir va, ir aš nieko nesuprantu, bet čia man atrodo yra authentic shit irgi. Ir kainos normalios, biškai didesnės nei ten, kur mes buvom. Bet pažiūrėk, kaip čia cute. Jo, kaip cozy, geras. Mes buvom dar toliau biškinoje, bet nusprendėm grįžti čia, kadangi čia taip cozy ir tas meniu visai autentiškas atrodė. Gavom pizza. Kaipinai įdomiai atrodo, ne? Tiesiog uždėjo 4 kumpis. Geras. Jebra, žiūrėkit, kas ten. Oh my god. Wow. Geras, ne? Kas čia vyksta? Čia kaip boyfriendas nenufotkina prie Kolizėjaus. Wow. Žodžiu, prisifotkinam prie Kolizėjaus. Lipam į kažkokį kalną, žiūrėsim, kur nueisim. Nepatogu eiti. Jo, ir noris vandens. Ok, tai ką tik vyko sasi dalykas. Mes einam ir užtėjom amerikietiško moteris free tickets, guys, one free tickets, aš toks free tickets, man padeda tokį lapą. Ir čia šitam lapė yra parašyta, kad čia yra tiketas, kuris galioja 2 dienas, jis buvo nupirktas vakar ir jis tau duoda įėjimą į visus populiarius vietas. Ir dabar bandysime įeiti Kolizėjaus vidų ir šitas tiketas kainavo 50 eurų. Tai, bet nežinau, dabar į kalėjimą sėsim ar mes sėsim į Kolizėjaus vidų, tai žodžiu. Hi, we have a ticket to the Colosseum. Oi, oh, sorry. Okay, these tickets is 2 days ago. Yes, it's 16, today is 17. It's for 2 days, valid 2 days. Only for Paladino, not for Colosseum. What is Paladino? Where you see the blackboard, over there, you have to cross the square. Kokia situacija? No? Tai, kad, tipo, jo, čia buvo ir tas, bet Kolizėjui tu gali aplankyti iki vakar dienos, tik tais. A, jo. O die, aš nepamačiau. Mes visą ratą atėjom per tave ir labai aš verčiu. Tai va, mus ten reikia būti, kur mes ir buvom. O die. Ką tik mus praleido šitą moterytę su mūsų tiketu. Dėjau, čia tos daiktus reikia patikrinti. Na. Due. Thank you. Kas čia buvo? Tai žodžiu, pavyko? Wow. O, tu. Koks vaizdelis. Wow. Geras. Kamilė, kur mes? Eikia pasakyti. Ką žinau, mes Romos? Mes vaikštam Romai, taip? Jo, mes vaikštam Romai.
Žiauriai rekomenduojam čia atvaryti pasižiūrėti, ypač iš to balkono, blemba kaip gerai atrodo. Ir dar nuotraukų pristarėm milijoną, ne? Belenka. Jo, geras. Žiauriai verta buvo atvaryti. Dėkui už free bilietą. American girl. Judam toliau. Kažkokio fontaniuko. Wow. Tapki šot. Wow. Kas čia per garden barden? Wow, Bonnie's Rose Garden. Kur mes čia atėjom? Tėvo, čia buvo avataras kažkoks, ne? Italija, dieve mano. Geras kaip gražu. PV atvažiuoja lietuvis į Italiją. O, išsimaudys, ežeriukas. Fokus, jo. Ateinam prie kažkokio big ass balkono, man atrodo vėl bus insane panorama ir man atrodo vėl aš turėsiu fotinti Kamilę 567 kartus. Wow, o dieve, čia dar aukščiau. Kaip kitaip atrodo vėlgi. Jesus, krusdėliukai visi. Mirė, kas ten per komulys įstrigęs? Kur, a, jo, matau, bet žiūrėk, šitą gertuvę, jinai buvo raudonis abordinė, matai, jinai ant tiek nuo saulės iškepė. Papuvo, nu, plastikas. Palaukiu, sinimėti kadrai dabar. Mėlė, aš darau cinematic footage, atsisuk. Nusižipsok. Pamajok. Jei, galiai toliau, jo. Street performery. Einam centre. Kariniai automobiliai kažkodėl. Gal tvarką prižiūri. Bet tai tie medeliai geras, kokie gražus. Aš dainuoju ant viršaus, kad negautume copyrightą, but you love it then now, baby. Mes dabar norim surast pavalgyti normaliai ir tada išbandyti želeto. Esmė, itališki ledai. Jo pagal viską yra žiūri skanus ir Kamiliau kažką pamatė čia. Tai ką tu čia pamatėjai? Ne, tai čia turėtų buvo pizza. Tai jo, kaip ir jūs pamatėt, mes išsirinkom šitą restoraną. Kaip gerai. Jo, važiuoju kaip kauzi bauzi. O, kelia. Kers kokia maža porcija, ne? Paprastai skanėjant mano. Jo. Nu ką? Viskas suvalgėm, viskas jau pilde. Ir va toliau keliausim tą gatvėlę. Nu va, visai skaniai pavalgėm. Buongiorno, amigos. Grįžam. Pavargom. Ai, bai, bai, kai mes galvom, gal čia dabar bus baras ir tūsos ant mūsų terasos. Tai situacija yra va tokia. Nieko nėra. Gerai, kiemra. Einu sėtis tikriausiai. Ir... susitiksim kitą dieną. Buongiorno. Sveiki, sveiki. Labas rytas. Einam pasirčiavo, Kamilė. Einam. Atsisėdame iš į kavinukę. Spėjai, kad turi išsipet, bet daug labai restoranų, kur mes norėjom pavalgyti. Tai yra pavilkas susidaro. Atnešę, papjaustę. Ir kapučinį. Nu va, pavalgėm. Nelabai patiko man. Žiauriai. Tikrai buvo labai vidutinė, labiau lievai place. Nu, bet, kaip sakoma, užkimšom duoną. Ir... einu pažiūrėti fontaną. Nu, ponios ir ponai, už šito kampo bus fontanėlis. Laisnė neįjungtas? Nu jo, jo, faktas. Nežinau. Tai čia pagal viską turėtų, man atrodo, vanduo, žinai, visų pusių eit. Tai va, insane, Kamilė. Ponios ir ponai, atėjom pagaliau išbandyti gelato, itališkų ledų. The gelatist. Gelatist. Nežinau, ar čia turi strap, ar ne. Nu, atsiliepimai tai buvo gerai, tai einam pamanyt. Man tai tas pusė velnio. Bet aš nemanau, kad čia lažyt. Žodžiu. Nenoriu. Nepatiko ir mano. Kamilė išmetė savo. Per saldu. Nieko baisaus. Atėjom prie Spanish Steps. Kamilė, ne tu skaitėjai, kad ant šitų laiptų negalima atsisėsti, jo. Sustoti, čilinti. Nes bauda to gali išrašyti. Meanwhile, visi žmonės. Nu, čia gali atsistoti telefonis, nieko nėra. Davai, nu fotis. Greičiau. Va, hebražiai, kad dabar ateino ir visiems liepia atsistoti. Stebėkit. Visi atsistoja, nes policija... Va. Kaip ir minėjom, negalima sėdėti. Skemas. No, thank you, no.
Žiūrėkit, rožė bando prakaustumti, geras. Geras, jis tokiai man į rankas, man neįgūs. Jo, dabar prasme, bando įkišti rožę ir tada pasiemo pinigų. Bet tai man, va taip, va taip, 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 taip. Tu turi dar patrauktą ranką, kad... Ir geras, ir visi žino. Wow. Gerai, Kamilė, ar mes galėtume gyventi Italijoje? Nemanau. Tai kodėl ne, kaip aš Romai, pirma, labai labai šilto. Jo, man tas karštis irgi too much. Antra, yra žiauriai daug žmonių. Jaučiu visų metų laikai. Romai, bet mes tikriausiai nenorėtume gyventi. Bent kažkur toliau, kai mes kažkur kažką dar pamatysim. Dabar keliaujame į tokį sodą, kuriame galima pasiplaukti su valtele. Žiūrėkit, hebra, barčiai ir hello. Wow. Entrare, grazie, go to number 3. Va, kažką prieke? Hi. Hello, two person. Two person, yeah. Tai dabar aš nuversiu. Nu, tai sėsk, sėsk. Babacka. Jei dabar imk, aš atkloju. Kaip ilgai. Ir klavau. Dabar 50. O, dėl. Wow. Labai. Kur plaukiam, Kamilė? Nežinau, kur nors. Žinai. Žiūrėkit, draugai. Gražu. Čia kažkokio paketo pila kažką. Fain. Fain, fain, tikrai. Sveiki, draugai. Žiūrėkit, kaip gražu. Mūsų biškį number 7 reikia keletą kartų. Nežinau kodėl, nelabai suprantu, bet... Number 7, please come back. Atvarėme į restoraną. Tai vadinasi That's a More Restaurant ir jisai turi labai labai daug gerų atsiliepimų. 5 štukės atsiliepimų ir 4,6 žvaigždės. Čia yra a lot. Ir pasižiūrėjau reviews, ir ten žmonės rašo, kad čia yra geriausia pizza, net ne Romoje, Italijoje, kad čia yra, ta prasme, tas real, but by far the best place we eat in Rome. Žodžiu, čia tipo real deal turėtų būti, tai žiauriai laukam, kad istorija. Čia norėjau jums parodyti, kiek daug žmonių, kaip iš tikrųjų jaukiai, visi tight sėdi, valgo savo pizzą. Pariukas, mūks. Parodom, parodom. Po 10, 10, 10 šitas. 8. Tai šitas. 6. Jo, ja, 6. Gerai, ragaujam. Oh my god. Ne, pa, aš nesupratau, kad ką tai išgėriau. Ir tik šokia tokia aktorė. Mano sita, ryštų sau. Aš niekai nepagalvočiau, kad geriausia pica. Yra tam įmargi dromai atrodyti šis. Kam dabar žinau, kur man reikia? Činčin. Kaip maistas, Kamilė? Insane. Jo, buvo labai skanu. Tai, aišku, negaliu pasakyti geriausiai pizza Romoje, nes mes tik dvi pizzas tai valgėm. Jo. Kad buvo labai skanu. Taip. Tiramisu buvo insane. Insane. Margarita buvo, atsiprašau, šūdas, man labai patiko. Tuomet tavo spritzas normalus. Jo. Jo, geras, labai restoranas, labai rekomenduojam. Centro viduryje, Kamilė pabėgo nuo manęs. Bet jo, labai rekomenduoju restoraną, labai buvo skanu. Dabar eisime į shopping center, shopping mall. Čia visiškai prie pat už 2 minučių. Tai vat, einam pasižiūrėti. Norba einam pas Kamilė, nes kažkur ten nuėjo. Kas čia, Kamilė? Lemon shop. Mūsų prekybos centras. Oi, prasideda. O dieve, man pačiakai viršų, Kamilė. What the f... Mano tokia reakcija buvo, nes iš lauko įėjimas atrodo šitą. Į šitą prekybos centrą, didžiausią. Kamilė atėjo, sako, kiek buvo šitą tašę? Sako, 1450. Tas tokia, interesting. Interesting. Štukė 450. Wow. Gucci. Gerai, nelabai suprantam, kodėl čia Pokemonas. Gucci čia visokio prados ir tada Pokemon. Sveiki, draugai. Tai va, būdom ta šitoj parduotuviai Under Armour. Ir kodėl aš čia žiūrėjau norėjau nuvaryti, nes šita parduotuvė turi projektuką su... Project Rock. Su Dwayne The Rock Johnson. Man žiūri patinka apie jo asmenybę, šiaip jis sekų socialinėse medijose, jo žodžiai, jo motivacija. Todėl žiūri norėjau turėti jo merčą, realiai merčą projektą, kas yra darytas būtent su jo. Tai dabar būtent dėl jo padarysiu 70 atsispaudimą, pasiruoškit 70. Let's fucking go. Gerai, dabar kreivai marti galvą laikį, karočia, koks skirtumas, 7. Bam. Yeah.
Mano personal record iš vieno karto, man atrodo, septym. Aš suprantu, kad kiekvienas nebuvo gal idealus, ar ten galvas netaip laikiau, bet plamba, septym atsipaudimų yra septym atsipaudimų. Jūs pabandykite padaryti. Einu praustis, grįžom namo biškį pasiricardžint, persirinkt rūbus, pasiruošt planą, ką mes veiksim dabar, nes nebežinom, aplankėm visus populiariausias tas, kurias norėjom aplankyti. Tai gerai, varau dušą. Sveiki, draugai, mes pagaliau išsiruošėm, išėjom į savo hotelio ir dabar keliaujam į žiauriai, žiauriai populiarią vietą Valstijonas. Labai labai populiari ir iki šiol naudojama bažnyčia, kurioje reikia apsirengti atitinkamai, tai yra uždengti savo pietukus, uždengti savo knys, neturėti iškirpčių, netaryti su proksiais ar šlepetim. Žiūrėkite, atėjom į Panteoną, čia va tas big ass church ir eilė va tokia. Aišku, galima buvo pirkti tiketą in advanced, bet matot, nupirkom. Sveiki, draugai, atsisėdome į restorantą. Ilgai ėjom, jau labai užsiknisom, labai norim valgyti. Aš tired boy. Aš irgi tired girl. Just filming for myself, yes. Yes. Dasania. Thank you. Ooh, amazing. Hi. Hello, hello. Wow. This is finished? Not yet, no. It's a lot, yeah. Man atrodo, jinai nori būti populiari. Jo, jinai nori būti populiari, maždaug ar YouTuber. Yes, hello, hello. Mano visų dienų karščio ir panašiai paleido biškį iš nosies kraujo. Bet hebra, lazanija žiauriai, žiauriai gera buvo. Kamilis užsakė meatballs with spaghetti, tai nepasakyčiau, kad taip skanu buvo, jai buvo, tiesiog buvo paprasta. Bet lazanija, fucking hell, net parašiau atsiliepimą, rekomenduojame. Šitas restoranas, lazanija, try that shit. Pasiėmėm kokteiliukų, pagerim, sipinam, pasiėmėm kažkokius neksų ir čilinam savo ant savo terasos. Ar tu galėtum, pavyzdžiui, Kamilė, jau dabar išskris namo ir pasakyt, kad tau buvo į realiai Italijoje taip normaliai? Jo. Jo, žiūrėjai, ta prasme. Atrodo, daug ką daug praėjom, gal nes tiesiog daug ėjom, nežinau, gal visi tiek daug neina. Bet šiaip, nors ir yra labai daug žmonių, kurie bando kažką prakišti, prastumti, apskeminti, tų pačių pickpocketers, gal jų konkrečiai tokių nematėm, bet šiaip tas labai saugiai jaučiamės, vaikščiodami gatvėmis, tuomet... Jo. Labas rytas, draugai. Atsikėlėm ir einam pusryčiaut. Nu va, daug kiaušinukai, hemas, bemas. Skamilė su muštinukai labiau tokie. Skanaus. Atvarėm vėl prie Trevi Fountain, nes varom link Panteono. Bet pažiūrėkit, jebra, kaip dėga man duok, kaip aš ir sakiau, kad turėjo bėgti. Panteonas leidžiantant. Šita visa linija, kurią jūs matote, yra žmonėjim su tiketais. Bet pasakė, don't worry, tipo it's gonna be quick. Šitas church yra... Pats ilgiausiai išlaikytas statinys iš Romos laikų. O ne pasaulyje? Jo, jis įskirtas tam, kad prezervintų tų dievų. Čia visokius karočinius išnieko. Tai va, tokia informacija. Dabar mes varysime į labai interesting dalyką, tai cooking class su italų šefu mokinsimės, kaip pagaminti makaronus, pastą ir tiramisu. We came to have a cooking class. Yes, sit here, I'll give you your position for me, come and wait to your teacher. At 11 o'clock, yeah? Sure. Yes, very nice. I don't know with the time. Yeah, it's 11, it's in 15 minutes. Yes. So it's a pasta and tiramisu. Si. Thank you, okay. Kodėl? Žiškis asibojo, ne taksai. Aš žinau. Žiūrėkit, mums atnešė kažką. Opa, čin. Oi, šampaniukas. Jo, pamiršau pasakyti, čia included, yra viskai šampanai, gerimukai kažkokie. Jo, geras. Aplinkui mus renkasi dar daugiau žmonių, kurie irgi eina į mūsų tą klę. Čia va to, ką tik žiūrėjus babackas šalia mūsų atsisėdo. Nu, ne babackas, mačiutės, nežinau. Mes pasigaminsim savo valgyt, pasigaminsim savo makaronus ir tą tiramisu. Ir mums šitie padavėjai, juos ir atnešta maistelį. Žodžiu, man atrodo, visai kitas eksperiencijus turėtų būti. Ir kainuoja 105 eurų. Einam. Kas yra? Nežinau, kur einu. Jo. Valgyt.
turim telefoną. Should I do? Just press anything, it will record. This one? Yeah, press it. Yeah. Okay, so. Press it. One, two, three. Okay. Stop. Tu žiūrėk, dabar visi įsikloja labai gražiai. Ir tu labai gerai. Tada mano. Be different, kaip sakoma. Spin. Va. Kaip estetik. Nu ką, dabar darysim tiramisu, gaunam va tokius padukus. Tiramisu tarsi labai lengvai. Viskas praktiškai pasidarė ten iš vieno kiaušinio, biškutį cukraus, daug reikėjo labai plakimo. Ir va taip patruputį parolinti į kavą tokius kukius, tas kukius žiūrėti viršaus. Nu va, gavom savo makaroniukus, kamilės žali. Kaip skanu? Aha. Labai skanu? Mhm. Ir savo tiramisu, Kamilė. Nu ką, pagaliau baigėme. Labai skanu buvo, man pasto žiūrės skanu buvo. Tiramisu toksai nu, tai skanu. Nespėjo susitinkti gal. Jo, nespėjo susitinkti. Bet ir saldus labai. Dabar mes varam pasimti paspirtukus ir lėksime atgal į savo hotelį ir tikriausiai ruošimės į prekybos centrą didžiulį, kur ten virš 200 parduotuvių. Perkam bilieto tiketus, varysim į žiauri didžiulį shopping center. Ponius ir ponai, einame Akropolį. Pravažiavom daug labai tokių neighborhoodų, kurie labai nejaukus, kur labai daug šiukšlių, kur akivaizdžiai neturistams, kur, liam, nu kaip bomžynas atrodo, sorry. Tai va čia. Ir sad, kaip žmonės gyvena, jo. Čia, gražu, kaip faina. Nu, Kamilė, norėtum gyventi Italijoje? Ne. Porta di Roma, galerija komerciale. Tai va, chebrantai, čia mūsų Akropolis. Nu, faini, toks, kaip toks per kaip ceitris. Apščiukumai, kiek čia visko daug. Atvažiavom į prekybos centrą ir Kamilė sako, tai aš nebenoriu šopintis. Visą valandą važiavom. Tėjome nusipirkt naujo iPhone'o. Daug konsultantų visi žiūri mane kreivų veidų, bet man nesvarbu. Aš ieškuo iPhone 15, kurio nėra. Nu, hebra, ką tik atbėgom. Labai labai greitai, kad spėtume į autobusą. Pasiėm McDonald'ą. Jo, važiuosim atgal. Tai prekybos centre buvo, man atrodo, 20 minučių. Biški įvyko transitionas nuo paskutinės video, kai mes buvom stotelį. Varyti prekybos centrą nelabai apsimokėjo, nors, aišku, pamatėm kitokią pusę Romos, išmokom važinėti su autobusais, ir tiesiog prabimbinėjom tam autobusą. Water? Water? €2? Water? You want water? My friend, water? Selfie stick? You want selfie? Pasižiūrėkit, kaip gražu. Čia biški per šviesą, man reikėtų tamsiau padaryti iš tikrųjų. Žiūrėkite, koja blemba nesugalvoja, dingsta saulė, dingsta vandens verslas, bet atsiranda skudurių verslas. Čuvakas eina ir blenkitus visiems siūlo, kad nieks nesušaltų. Nu, padarėm nuotraukų, Kamilė. Ja. Va, hebra, lauk, matėt lazeriukus. Tai dar vieną verslą idėjo, naktis, kas kiek atrodys, lazeriukai. Lazeriukai gali šviesti ant kolizijom, lazeriukai gali ten žemės. Jesus Christ. Mes prisėdome prie, žiūrėkit, staliukas ir kolizijais prieš pat tam. Vienas. Pavas, nepaspaudžiu. Nu, davai, insane. Nu, no, thank you, no, thank you. Jesus, ir vėl gėlės bando praspūti. Palauk, kad ne tik man. Davai, darom tavo rilsą. Tris. Palauk. What the fuck? Vienas, du, trys. Nu, šitas. Wow. Čin. Nu, fine, fine. Nu, dabar laukia margaritos. Ir rožės gal kokias, ir dar kokią užvalkalą, lazerį, nežinau, ar powerbanką. Ir ponios ir ponai, mūsų margarita prieš jis fucking koliziejai. Hebra, jau eina miegot. Labanak. Nu ką, viskas mūsų hotelis baigėsi, mums reikia išsičekiautinti už valandas, einam papusirčiaujam. Keliaujam toliau. Nu ką, ponios ir ponai, einam iki autobuso, nes važiuosim į Vatikan. Two tickets. Ciao. Gracias. Nu, mes vidui. Važiuosim 8 minutės, gal kokias 4 stotelės. Nu va, gavom savo tiketus. Skip parašytum manęs. Skip the line. Bet basically reikėjom ateiti čia ir savo turimus tiketus dar va kartą čekininti. Ir atsistoti su visa grupė, su kuria mus ir įleis į Vatikano miestą. Nu va, pradėjom judėti link Vatikano.
žiauriai daug žmonių. Reiškia, chaosas, bet nieko baisaus, judam. Eilė, va, prasideda. Wow. Ir mes visą šitą praskipinsim. Ai, va, žiūrėk, skip the line ir vis tiek turim stovėt, matai? Va, tokia eilė turėsim prastovėt. Nu va, įeidinėjom į Vatikano įėjimą. Nu va, gavom tiketus, viskas, kilom į viršų. Pačiam čia Vatikane mums nebuvo taip žiauriai Max įdomu, nes nei mes labai žinom tą istoriją, nei mums ten Max buvo įdomu, bet mūsų užkabino. Nu, jebra, pažiūrėkit, šitas tai insane. Aš žiūrim, analizuojam, buvom geras šiek du žmonės, vyras ir moteris, prie jų augintinukai, kačiukas, artimiausiai gyvūnai, kuriuos mes realiai naudojam, avis, visokie gaidžiukai, arklis. Kuo toliau, tuo labiau yra tokie, ne tai, kad ne augintiniai, bet nu, mes taip analizuojam ir sakom, čia nebus Adomas ir Ieva, ir yra literaliai Adam and Eve in the Garden of Eden. Geras šitas labai gražus piešinys. Mes ką tik atsiklausim tokio sargybinio, ar šitie piešiniai yra original, paprasme, iš tų metų. Jis sakė, kaip ir taip, bet ir kai kurie yra restruoti prieš 10 metų, spalvos ir panašiai. Ir tie visi freimai, kurie yra aplinkui. Sakė, va, prieš metus šitas freimas buvo keistas, nes jis dirba, sakė, 25 metus tas argyminis. Šitas ten freimas keistas, naujas, nes čia yra medis, tiesiog aukso spalvos ir jis tiesiog su laiku vairiautinas ir panašiai. Tai tie freimai visi ir nėra legit, bet piešiniai, tai kaip suprantu legit, tik tai kažkokie, kurie yra restruoti, nes tas spalvas vis tiek feidinasi. Kas čia? Kas čia sėdi, Kamilė? Popiežiui? Ai, jau ir taip pamojuot, žinai. O, dieve. O, mes apsivaikščiom, ką norėjom, pamatėm. Dabar einam į išėjimą. Nu, žiūrėkit, atvarėm kažkur, nupėdinom. Katedros aikštė X10. Nors ir mes esam su bilietais, nėra skirtumo. Tu turi stot į šitą liniją, kur apsilčiai visi žmonės stovi. Ir laukas minimum 2 valandos, kad patekti į tą bažnyčią. Lauksime, ne, Kamilė? Jo. Geras variukas, šlepetė, let's go. Žiūrėkit, Kamilė turi šlepetę. O aš nusipirkau. Va, žiūrėkit, šlepetė ir mano kita pusė. Neturiu. O tau tiek purvina šlepetė. Jo. Ja, na, žiūrėkit, fainai, geras. Ir vienas euros, kai nori, vienas euros šitas, vienas euros šitas. Tęsim apie Romos skemus. Žiūrėkit, uždėjom galvos, tipo foto, jie labai nenorėjo, bet jis įprėjo, uždėjom galvos, sako, nu gerai, nusifotkinam. Ir dabar, žiūrėkit, prašysim pinigų. Tojaus, dabar prasideda dėrybos, tai duokit man kažką, nu gerai, va, ačiū tau, gražios dienos, ačiū už pinigus, ačiū, kad apskeminai, viso gero. Dabar tęsim su afrikiečių skemu. Tai va, šitie už manęs vaikšto su apyrankėm, duoda apyrankę, sako, support Africa, my friend, it's the best. I love you, my friend, you have a very nice glasses. Your shirt is nice, jo, pakomplimentina. Uždeda apyrankę ir sako, support Africa. Tai va, šitaip irgi dirba pečiukai. Draugai, einam kažkokį restoraną, Kuelčia laboratorijų. Oi, čia eilė tokia? Ne. Ai, gal ir neinam tada. Mes jau išaukom. Mes labai norim valgyti. Kas yra, Kamilė? Žiūrėkit, draugai, suradome tokį, nu, tokį vaizdžiai turi strepą, žiūrėkit, Ice Life, Maketo, tokie visokie American drinks ir panašiai. Pafik, tikriausiai pamanysim iš principo, ne? O tai mes tikrai norim čia. Taip. O va ten? Jezus. Mano jas, šitam restorane, jo, toksai maistas yra mums labai įprastas. Nu, valgom burgeriukus ir kažkas bizniauja. Kaip burgeriukai, Kamilė? Visai neblogai, ne? Nesijaučia, kad mes Italijai. Nu, draugai, pavalgėm ir užėjom į tourist shop. Aš jums noriu pradėti, kaip jie atrodo, nes daugmaž jie turi visi panašius labai dalykus. Tai pradėkime nuo tų gladiatorių visokių šalmelių. Jų pilna yra realių dydžių, kur ant galvos gali štėti, ir tų suvenyrinių. Geras vespo, tai vat nemačiau. Pirmą kartą matau parduotuvę šitoj. Bet šiaip tais vėlgi visokie religiški dalykai, podukai, aišku, maikės, kur parašyta Roma šmama, jo, visos tokios fogirėlės. Aš jį visai įdomių dalykų, bet sakau, tie turi šiopai daug maž visi pana. Nu ką, pagaliau keliaujame į savo autobusą, važiuoti link oro uosto. Pasiėmėm Lugagę, kaip matot, jau mes laukiam autobusą, už 30 minučių turėtume jau pajudėti. Dėl ko gali būti biški XD, tai aš nusipirkau tokį peiliuką, nes man tiesiog patinka tokie gadgetai, nu žiūrėkit, toks fainas mini peiliukas, kurio ašmenys nesiekia daugiau nei 6 cm.
Nes tiek Rainieras leidžia skristi su tokiu peliuku, kuris nėra daugiau nei 6 cm. Bet gali būt, kad Italija turi savo policy ir gali būt šitą peliuką atims. Tai būtų labai sad, tai vat aš bent jam žinau, kad aš jį turiu per šitą video, nežinau. Bet aš labai nenorėčiau, kad jie atimtų, nes jis toks nu, fainas, toks čik, žinai, atidaryti dėžutę ar kažką. Mūsų tas žmogelis, kuris mus priema, yra žiauriai blogas. Žiauriai nedraugiškas, tai pažiūri, kreivai, ko tu nori iš manęs. Jo, stovi autobuse, rūko autobuse, visiškai neįdomu, dėl darbo, nu akivaizdžiai man. Hebra, nelinkiu niekam būt tokiam. Toks kokį boj. O kokį boj yra nefainiai kokį boj. Reik būt humble boy. Jo, humble boy. Kur yra? Ai, darbuosi? Jo. Ai, tai no problem. Ok, Sikia. Lietuvainė! Neplanavau taip ilgai čia dar filmuotos vlogus. Kaip pat atvykimo, nu bet einu meguoti, žodžiu, Jėzus Marija. Nu palaukai, kaip ir dar pakomentuos, žiūrėkit, kam pardakėm šį gyvenimą. Iš tikrųjų, mes visai šiaip neblogai susitvarkėm. Visai neblogai susitvarkėm prieš išvažiuojant ir čia šiaip va, neblogas pratimas. Gerai susitvarkyt prieš išvažiuojant, nei kelionė. O dieve mano, gerai, nu meguoti.